esu Karolis Kolosovas, motorsport Ukmergė klubo įkūrėjas. Driftas prasidėjo štai čia, šitam tyliam ramiam miške, maždaug gal prieš 10 kokių metų. Pati pirma mašina buvo 5 serijos BMW, karavanas, E34 žinomas, 2,5 benzas. Sunkus buvo, bet 2,5 gerai važiavo. Tada po truputėlį augau, sekanti mašina buvo 3 litrai benzinas E-M6, angliškas. Po 3 litrai E-M6 buvo jau mažokai galios ir taip atsirado ši esama chuligankė jau kaip 2 virš metų jinai pas mane. Aišku, dabar jau norėtųsi kažko vėl rimtesnio visada, bet kol kas stojam tiesie konkurencingą mašiną. Aš Lukas Banevičius, motorsport Ukmergė klubo atstovas, drifteris. Mano drifto karjera, driftas, kaip atėjo į šį tarpsnį mano, tai turbūt nuo studijų laikų, kai grupiokai turėjo chuligankę, turėjo kregždį, važiuodavo į treniruotės ir aš labai teigiamai žiūrėjau į tai, man labai patiko. Jau prieš tai turėjau keletą galų varomų automobilių ir turėjau pradžiai 1,8, paskui 2 litrai kregždžiai, šito nieko gero nebuvo, daužiau, laužiau, bet kai vieną dieną grupiokas pravežė su būtent 2,5 kregždį, geltoną tokią sportinę, tai prižadėjau savo, kad jeigu pirksiu, tai būtinai 2,5 kad būtų, tai įsigijau šitą kregždį būtent, tą pati jau reik 7 metus, taip aš jį eksploatuoju iki dabar. Siejo mus visus, važiavom jau ir varžybos ir norėjosi tokio bendro kažkokio tikslo, bendro kaip komandos ir to neturėjom. Ir iki tam tikro lemtingo įvykio jau šnekėjom apie tai. Tuo metu buvo karantinas, norėjom ant ežero surengti tokias kaip varžybėlės, bet ten negalėjo būti varžybos. Tuo metu buvo įvardinta aukšto meistriškumo treniruotė. Tai buvom priversti atsidaryti greitai klubą, kad galėtume legaliai jas padaryti. Per nepilną savaitę įkūrėjas Karolis visą, ne visą, bet didžiąją dalį užsiėmė visų reikalų, lakstymų, leidimų, pavadinimo sukūrimų ir visų šitų reikalų. Ir būtent, kaip minėjau, beveik per nepilną savaitę įkūrėm. Klubą gavom visus leidimus, kad viską padarytume legaliai tą vadinamą treniruotę ant ledo. Tai jo pagrindiniai tikslai turėtų būti, mūsų irgi yra varžybos, tai yra Lietuvos drifto čempionatas, nuo praeitų metų Marijampolės kapo čempionatas, šiaip bendra įskaita komandinė taip pat pirmą vietą ir bandysim toliau važiuoti. Taip pat vieni pagrindinių tikslų, kaip klubui padeda gyvuoti, tai yra organizuojam šitoj nuostabioj lokacijai, šitoj raketiniai bazai drifto treniruotės. Stengiamės auginti naujus drifterius, patarti jiems visada, išmokyti pagrindų, kad kaip važiuoti ribotom tokiam sąlygom arti
tam tikrų objektų, nebijoti jų ir tai yra vieni drifto pagrindų. Iš labai toliau, didesnis greitis, siauresnė trasa ir didesnė rizika, aišku. Tu šlaitų negali padaryti klaidos, nes gali skaudžiai kainuot. Labai padėkot tikriesiems šios aikštelės, kaip čia apsabininkams, kad jie mus čia priima, visada be problemų važiuojam, kada norim, galim vadinti šią aikštelę savo, nes mes čia užaugom, kaip sportininkai čia užaugom, mašinas, kada norim, testuojamės, kad ne visi šitą galimybę turi. Jie visą laiką padeda, visą laiką mes patys irgi tvarkom ją ir prižiūrim, mainais tai turim savo nuosavą. Legalią nuosavą aikštelę. Žaidimo aikštelę. Gal breiką dabar, arba tektoniką kokią? Šapuką. Daug bučkį mažytę.